Lygiai prieš 30 metų disko metikas Romas Ubartas tapo pirmuoju nepriklausomos Lietuvos sportininku tapusiu olimpiniu čempionu. Romas Ubartas aukso medalį laimėjo Barcelonos olimpinėse žaidynėse, diską nusviedęs 65 metrus ir 12 centimetrų. Šiandien Romas Ubartas mūsų studijoje. Labą dieną. Labą dieną. Labai malonu iš čia matyti. Ir aš noriu pradėti nuo tokio klausimo. Tuomet būtent tose žaidynėse didžiausios viltys buvo visgi nukreiptos į jūs, nors medalį laimėjo ir krepšininkai, jūs ir pats tam labai ruošėtės, vykote į Jungtines valstijas. Ir ar buvo sunkiau pateisinti savo iškeltų savo paties lūkesčius ar visuomenės, kurie labai laukia medalio iš jūsų? Nu, aš manau, kad pirmiausia visuomenės, nes iš tikrųjų iš manęs tikėjosi labai. Nežinau, aukso turbūt tikėjosi, bet aš jeigu būčiau laimėjęs į Dabrigį, nebūtų buvę blogai. O dėl savęs, tai kaip sportininkas, aš turiu pasakyti, kad aš turėjau 302 metus jau ir aš buvau subrendęs ir morališkai, ir psichologiškai, ir fiziškai laimėti didelis laimėjimas. Ir prieš tai jau buvote laimėjęs? Buvo Seulo olimpiada, reiškia, ir tapau sidabrinio, reiškia. Ten mano, reiškia, konkurentas Jurginas Šultas buvo auksinis. O Barcelonai pasidarė atviršiai. Aš tapau auksiniu, o Jurginas Šultas. Sidabras. Nu, biškį, ne tai, kad atsikeršėjo, bet buvo malonu. O tas dėmesys, kurio sulaukėte grįžęs, daug sulaukėte? Oi, buvo dėmesys, toks sutikimas buvo, žinokit, kad ir galva svaigo, ir akis apspango. Aš persimnu ragaišio šitą didžiulį tortą, kaip sutiko su mumis ten, kaip šitą medalį įkrito į tą tortą, reiškia, taip išėmė, visi aplaižė tą medalį, na, žodžiu. Sutikimas buvo superinis, tiek žmonių daug susirinko, reiškia, ir krepšininkai, ir mano medalis, reiškia, mes. Manau, kad pateisinama Lietuvos lūkesčius, kurie iš mūsų tikėjosi. Koks buvo jūsų kelias į disko metimą? Nes jūs, kaip ir minėjote, štai jau buvote subrendęs ir medalį, aukso medalį laimėjote 32. Ir žiūrint varžybas ir dabar atrodo, kad na, jau tikrai ne jaunuoliai, na, ne 18 metų dalyvauja būtent disko metimo varžybose. Klausimas geras. Aš galiu pasakyti, kad buvo labai spygliuotas tas mano kelias. Visokių buvo ir nuopolių, ir reiškia, ir pergaliu, nes iš pradžio aš buvau ne disko metikas, aš buvau šuolininkas. Liaunas, gražus vaikinas, kuris sakė, o, aukštai šokinės. Bet kai per metus priaugau 10 kg, treneris mane už rankutės nuvedė pas kitą trenerį, Romai sako, mėtysi diską. Taip prasidėjo mano disko karjera. Ir ten buvo skvarnuopolių ir visokių, ir treneris, reiškia, ir labai daug mes ten ieškojom savo ten visokių sprendimų, technikoje ir metodikoje. Nu, ačiū Dievui. Man pasitaikė labai geri treneriai. Pirmas mano treneris Petras Dromantas, antras Jonas Barauskas ir amžinatilsį dabar. Šešios atminties mano treneris Vytautas Jaras, kuris iš manęs sulipdė ir sportininką, ir nugalėtoją, ir žmogų. Ir jūs pats sakėt, na, priaugo čia tiek svorio, tuomet jūs nuvedė į disko metimą. Kodėl būtent tas svoris toks svarbus disko metime? Nu, jeigu, visi vyrai tokie tvirti disko metikai. Nu, jeigu tuo metu žiūrint, tai iš šolį į aukštį kaip tik tu keliauni, jie svorio neturėtų, pas mane labai greit paaugo ir pamatė, kad kaulas labai toksai stambus, viską, nu, reiškia diską mėtyti, reiškia stiprus, aš kaimo bernas buvau, tai aš ir darbus tos praėjęs visus ir jėgos prisiauginęs, tai manau, ta priežastis ir buvo, kad svoris duoda ir jėgą kartu. Reiškia, ir štai mane nuvedė pas trenerį Joną Barauską. Ir dabartinis čempionas, jis sakė, dirba žemės ūkio darbus, dėl to turi tiek daug jėgos. Taip. Andrius Gudžius, teisingai, jisai labai stiprus iš kaimo kilęs irgi ir ten visus darbus perdirbęs. Aš manau, jeigu reiktų ir traktorių pakeltų, nes 140 svorio vyras, jisai tiek jėgos turi. Taip pat ir slovėnas čempionas, čia, slovėnas. Jis irgi sakė, dirba žemės ūkio darbus. Tai vat čia yra vat toks kuriozas, kad kaimo vaikai, vis dėlto mūsų sporto šakai daugiau tinka negu miesto vaikai. Miesto vaikai daugiau kitose sporto šakuose. Nežinau, ar čia kompiuteris biškį nutraukė tos dalykus, ar dar kažkas, bet mes namuose nebūdavom, mes visą laiką lauke būdavom. Miškas, ežeras, sporto aikštelė. O čia buvo mūsų gyvenimas. Jūs ir pats dirbate su jaunimu. Kaip keičiasi apskritai šita sporto šaka, nes diskai skrieja vis toliau? Šitą klausimą man labai sunku atsakyti, nes kai aš buvau aukštumoj, atrodo, kad viskas, čia viskas, jau čia niekas negali pasiekti. Po to atsiranda Virgilijus Alekna. Dabar atėjo jo sūnus, šitas čekas, reiškia slovėnas. Ir dabar aš nustebęs, aš galvoju, kad vis dėlto mano manimo informacijos šitą didžiulis kiekis, kurie moka atsirinkti.
atsirinka ir kaip tik va, tas subręsta greičiau ir vaikai, ir tas leidžia jiems pasiekti anksčiau tos rezultatus, kur mes siekdom, pavyzdžiui, po 10 metų, 15 metų darbo. Na, tikėsimės dar daugiau medalių ir ypatingai Europos čempionate. Ačiū taip. Jums, Romas Ubartas, olimpinis čempionas ir lygiai prieš 30 metų. Disko metikas Romas Ubartas ir laimėjo Barcelonos olimpinėse žaidynėse aukso medalį.